Chebrytė! Labas bičiuliai, mes esame grupė Patruliai. Gruodžio 10 dieną norime jus pakviesti į žiauriai gerą renginį, kuris vyks Šiaulių arenoje jo pradžioje 18 val. Pavadinimas Diskoteka LT. Taip, mėlyjei, ir ten, žinokit, bus labai labai daug atlikėjų, kaip ir minėjo Algelis, būsime ir mes. Ateikit, žinokit, kalėdos prasideda gruodžio 10 dieną Šiaulių arenoje. Iki. Ateik.